Tai va, aš norėjau šiandien, kad mes pašnekėtumėm norėjau papasakoti iš tikrųjų Marijui, apie tai, kad visai neseniai Viktorija, žinai, daro tos papuošalus, visokius iš karoliukų. Prieš kažkurį laiką. Nu, ir man labai rezonuoja, ten visokie, kai būna vaivorykštės, šiaip man vaivorykštinės spalvos labai rezonuoja. O jinai pradėjo prieš kažkurį laiką daryti papuošalus tokius egiptietiškio kažkokio stiliaus, tai kažkokia mėlyna, tokia keista stilizuota gėlė. Kas čia dabar? Kas čia? Čia egiptietiškas stilius. Čia egiptietiškas. Dar vieną, antrą, trečią, tokia serija prasidėjo, tokia egiptietiško mėlyno kažkokia tai gėlės. Na ir, būna taip, žinoma, tos temos tokios. Po kurio laiko išaiškėjo, kodėl. Dar jinai pati to nežinojo. Bet išaiškėjo, kažkaip tai mūsų gyvenimo pabiškai pradėjo ateidinėti tas augalas pavadinimu mėlynasis Egipto lotosas. Gal papasakot, kaip atėjo, irgi toks įdomi istorija. Nes mes turėjom važiuoti vieną renginį ir aš tada taip scrollinau Facebooką ir pamačiau, kad tokia viena moteris, kurią aš seku, Teal Swan, turėjo kažkokį tai, aliejaus buteliuką rankoje, bet su tokiu, lotos nupiešt. Ir aš net neatsidariau to, bet, prascrollinau toliau kažkaip. Ir tada išjungiu, nueinu į tą renginį ir ten šalia mane sėdėjo mergina ir jin tai pasiema tą patį lotoso mėlyną buteliuką. Ir aš tokia, kas čia dabar, kažkokie tai glitchai in the Matrix. Ir galvoju, reikia pasidomėti, kas čia per tas lotosas. Tai tada jau atsidariau tą video ir pasižiūrėjau, ką ten kalba, ir sudomina. Galvoju, reikia pabandyti užsakyti, bet nuėjau tą tinklapį, ten tokia australų tinklapis. Ir pamačiau, kad ten dar ir tos žolelės yra. Tai nusprendžiau ir tu užsakyti. Ir tada surinkau ten grupę žmonių. Turiu lotoso patys žiedlapiai. Lotoso žiedlapiai džiovinti. Ir labai daug moterų iš tikrųjų susidomėjo, labai nemažas užsakymas gavosi. Ir aš, kai atkeliavo, tai tas aliejus, tai viskas faina gerai, bet man tas, kai atsigėriau tą arbatą, tai man toks pojūtis, toks malonus pojūtis, noras šokti. Iš tikrųjų, kai išgėriau, tuo metu žiūrėjau Netflixą, praėjo 5 minutės, galvoju, nebegaliu žiūrėti Netflixą, įjungiau muziką ir nuoga čia, dar ąžuoliukas buvo, bet ąžuoliukas čia kažką žaidė, aš savo nuoga šoku ir kokią valandą visokias muzikas tik klausiau, savo šoku ir taip linksma buvo. Ir galvoju, čia tikrai keisti pasilinksminimo būdai vienai sėdėti namie ir šokti, bet buvo labai labai malonu, gerai, toks kažkoks euforinis, geras, malonus pojūtis. Ir taip labai jaučiasi, kad ties viršutiniam čakram taip kaip vibruoja, veikia. Ir tiesiog taip susipažinau tik su to augalu, supratau, kad kažkaip iš čia mane jau šaukėsi, nes jau ir tuos, sakau, papuošalus buvau pradėjus anksčiau gaminti, tada tik tai susipažinau, toks, atrodo, turėjo būti tas susitikimas. Ir dabar dėl to taip pradėjom. Aš tuo metu buvau Anglijoje, Viktorija man papasakojo apie savo patirtį. O aš tuo metu kalbėjau su kaimynu, kaimynas sako, buvau užėjęs, sako, bet tavęs neradau, žinai. Sakau, kelintą valandą, sako, ten apie 6 vakar. Viktorija, sakau, kad ten 6 vakar darai, tada nebuvo tas valandas, kai ten nuoga šokai. Sako, gali būti. Ir pagalvojau, gal kaimynas pasižiūrėjo pro langą, nusprendė nesibelsti į duris, žinai. Bet pasirodo ne, jis tiesiog iš toli pažiūrėjo, gal kad mašina nėra ir viskas. Tai, jinai papasakojo. Ir man tai priminė, aišku, tą mano patirtį ankstesnę su kakavos augalu, kur irgi ten kakavo. Aš taip ir niekada nebuvau su ją normaliai susipažinęs. Ir vieną kartą tada užsisakiau ten tos ceremoninės kakavos, pasidariau tokią rimtą dozę. Ir irgi, kai išgėriau, ten, sakau, ten matytas maginis, ten tie mikroelementai visi, taip atvėrė širdį, šis buvo toks labai geras būtų įvardinimas, tai buvo. Toks, nuo kakavo. Sunku pasakyti. Ir tada pagalvojau, galbūt dėl to moteris, kaip prastai jaučiasi ir kai būna PMS-as. Nori šokoladą. Jo, jos visos valgo šokoladą. Ne visos, bet labai nemaža dalis. Tipo, ieško paguodos tam šokoladė. Ten matyti yra kažko. Ir čia, jeigu mes moksliškai kalbam, tai čia kažkokie maginiai, ten kažkokie vitaminai, mineralai. Bet kadangi jau per gyvenimą nemažai laiko pažindino su augalais ir jų sąmonė, tai aš suprantu, kad kiekvienas augalas turi savo sąmonę. Ir
Ir kakava irgi turi savo sąmonę. Tai tas pupelės, tai tas, kai žmogus tą augalą suvalgo, jisai susilieja su dalimi sąmonės to augalo. Dėl to yra kažkoks tai jausmas pojūtis. Ir kuo žmogus yra jautresnis, tuo jisai geriau jaučia skirtingų augalų tą poveikį sąmonę. Nu, paimkim, pavyzdžiui, ramunėlę, arba tą. Ne, tai visi žinom, pavadinimas ramunėlė, nes ramina, ne? Nu ir visi žinom, kad ramunėlės prieš miegą gerai išgerti, nes nuramina, bet dauguma nelabai galbūt jaučia tą nuraminimą, nes ryte prigėrė 5 puodelius kavos būna, žinai. Tas stiprus kofeinas, jisai šiek tiek namina, žmogus pasidaro net netoks jautrus, kai stiprų kokį nors kofeiną dažnai vartoja tom subtilesnių augalų. Ir šiaip mieste labai daug informacijos, nu, tiesiog visą dieną mus bombina visokie dirgikliai, nežinau, medžiagos, dūmai, dar kažkas. Nu gal kaip mes čia pelkėje apsigyvenom, pasidarėm. Lengviau būti jautriam, kaip pelkėje gyveni. Jo, tai tada atsimenu, nuo kakavos buvo toks, kad aš irgi, tipo, atsiguliau, užsileido muziką ir toksai, tipo, šypsena, žinai. Bet nesakyčiau, kad ten, kaip kiti ten bijo augalų turinčių kažkokį poveikį, nes jiems atrodo, kad čia kažkas tokio jau čia, grybai ten tau nuraus stogą ir niekada nebegrįši. Arba kažkas tokio. Tai čia kakava, nu come on, Nestlik, visi vaikystėje geriam, ne? Tai tas kakavos poveikis, jis yra pakankamai subtilus, bet jisai yra. Ir jisai toksai atveria širdį, atveria. Ir tada aš irgi užsidėjau ausinės, išėjau į lauką ir šokau vienas. Tiesiog užsidėjęs, tipo kažkokia ten tuometinė, ten kažkokia turėjau mėgstamą dainą, nes jis keičiasi, žinai. Ir ten vienas kažkur pievoje, žinai, kaip sako, yra tas posakis, šok lyg niekas nemato, ne? Tai ten toks buvo jausmas, kad aš užsimerkiau ir dzin, ten mato, nemato. Ir aš ten vienas kakavos išgėręs. Ir nuo to laiko mes tada pradėjom kars nuo karto organizuoti kakavos ceremonijas ir ten išgėrė tos kakavos daryti praktikas. Ir tada, kai grįžau iš Anglijos, tai aišku, aš jau buvau išgirdęs Viktorijos patirtį apie tą mėlyną lotosą ir nusprendžiau, kad, na, tada atėjo ir man laikas susipažinti su šito augalu. Ir be didelių ceremonijų, pasidariau tiesiog arbatos, išgėriau ir taip labai sąmoningai stebėjau. Ir tada atėjo kaimynas, mano vienas, kuris čia netolies gyvena. Jisai nieko nežinojo, kad aš čia kažką dabar supažindinu su augalais kažkokiais. Jis atėjo ir man pradėjo pasakoti, kad ten elektrą žada pasijunginėti, ten kažkokia reikia gofrą nusipirko, ar aš padėsiu ten padėti užsidėti ant kabelio gofrą. Ir taip kalba. Pas mane atėjo tokia būsena, kai šiaip aš mielai užsimerkčiau ir eičiau į vidų, į save. Ir man tas kalbėjimas jo buvo toks, kaip žinai, nežinau, kaip norėtum ramybės, bet radiją kažkas įjungia garsiai. Ir aš tik galvoju, Dieve, kad man tas nustos įpasako čia. Linkėjami kaimynai. Ja, ir jisai tada išėjo. Ir tada aš užsileidau muzikėlę, nes akivaizdžiai nesinorėjo kalbėti, tikrai. Nesinorėjo kalbėti ir nesinorėjo, kad kažkas kitas kalbėtų. Tai va toks buvo įdomus. Ir taip, galėčiau pasakyti, kad tai tokia gilią meditatyvę būseną įvedė iš karto. Ir kaip Viktorija minėjo, kad viršugalius, nu, šiek tiek nutirpęs, tai jisai, man tai būna, kai aš badauju, arba ten kokį sulčiauju, kai retai tai darau, bet kai tai darau. Ir tada jau būna apsivalęs organizmas ir darau, tarkim, jogą kokią nors. Tai darau tenais kokią nors asaną. Šiaip darai tas asanas, o tenais, kaip badavimo būsenai, tai labai jaučiu, kaip ten šurpuliukai tokie pradeda per viršugalių bėgti. Nu, čia labai malonus, tie tokie, kaip skrusdelytės, kaip drugeliai skraido. Tai va toks šiek tiek primenantis tą jausmą buvo. Bet jis labai subtilus. Ir tarkim, nu, vėlgi, buvo čia sūnaus gimtadienis, mes jam padarėm tos arbatos.
Bet jis prieš tai buvo monstro išgėręs keletą skardinių, nes tipo jaunimas dabar tai gimtadienį švenčia, žinai. Tai energetika tiesiog. Tai aiškiai nieko jis ten nepajuto, jokių skruzdėlyčių ir jokių drugelių, žinai. Tai labai priklauso nuo žmogaus apskritai, žinai, turbūt. Kiek tas jautrumas yra. O bandys sapnuoti? Nu, prieš pat Va, miegą. labai gerai, kad paklausai. Iš tikrųjų, tai aš jau kurį laiką neatsimindavau sapnų. Atsimenu, kad lygtais sapnavau kažką, bet pabudęs tipo būdavo zero. Neįmanoma atsiminti. O vat kai pradėjom išgernėti kas nuo karto tą mėlyną lotusą, pradėjau atsiminti sapnus. Galiu pasakyti, kad sapnų kvailų tokių, nu, aš kadangi atsimenu, gal anksčiau kvailų buvo, bet tokių nesąmoningų. Čia neseniai sapnavau Alą Pugačiovą ir tipo, jin tokia jaunai atrodo, žinau, kad jinai jau tokia kaip ir vis tiek močiutė, bet jinai tokia jauna atrodo ir aš prieinu prie ją, sakau, kodėl tu taip gerai atrodo, jinai nusiėmė kepurę, ar ten peruką nesijona, ir tipo, čia buvo taip grubiai susiūlėm sukabinta oda ir tipo išteptas veidas. Tokia man keista kažkokį sapnavau, bet atsimenu, ryte atsikeliu, tai aš, žinai. Tai jau tas mėlynas lotusas tikrai padėjo atsiminti sapnus ir Viktorija kažką minėjo, kad tai susiję su skatinimu tų sąmoningų sapnavimų, ne? Nu taip, jo tam tų funkcijų yra nemažai, jį naudodavo senovės Egipte ir taip pat Meksikoje ir man atrodo taip pat senovės graikai ir romėnai naudojo tokį kaip šventą augalą ir jie šiaip naudodavo ir dienos metu tokį labiau kaip praktiškai vakarėliams, tai ta prasme jie tiesiog susirinkdavo kartu ir gerdavo ir jisai taip pat turi... Bet man atrodo įdėdavo į vyną. Jo, jį dažniau dėdavo į vyną, nes, nu, taip tikriausiai gaunasi ženkliai stipresnis poveikis. Dėl to aš tai vakarėliams, Taip pat jį rūkydavo ir... O toks pat poveikis rūpint ar kažkas keičiasi? Nu, aš nerūkiau, bet šiaip sako, kad panašus. Bet sakau, nu, man tai tuo imponuoja šitas augalas, kad jį galima ir gerti kaip arbatą. Tai yra labai labai skanu, malonu ir nu, man apskritai rūkyti nelabai toks malonus užsiėmimas. Tai jeigu galima nerūkyti, tai ir plaučiam nėra labai sveika. Tai na, aš tiesiog rekomenduočiau, jeigu patinka arbata, tai geriau arbatą, bet... Aš kartais palyginu žmogų su gyvūnu. Paimkim šioje planetoje visus gyvūnus, skaitant žmogų. Ir kažkodėl žmogus vienintelis, kuris sugalvoja į save traukti dūmus. Visi gyvūnai bėga nuo dūmų. Kokie jie bebūtų, jie nuo jų traukiasi. Nu, nes nelogiška savo kažką negero daryti. Nu, tai visi nuo vabaliuko iki briedžio nuo dūmo traukiasi. Išskyrus žmogų. Tai vat keistas gyvūnas tas žmogus. Tai va, tai Egipte jie naudodavo vakarėliams. Bet aš nežinau, ten tokie atrodo... Labai yra daug visokių piešinių su hieroglifais, kur yra, matosi, kaip jie nešioja tą augalą tenais. Jie visokiem ritualams susijusiam su iškeliavimu kitą pasaulį naudodavo. Jie tikėjo, kad jų pagrindinis tas saulės dievas Ra gimė iš lotoso. Tai buvo toks ir gyvybės, ir mirties simbolis. Daugybė faraonų atrasta, kad net jų tose karstuose arba aplinkui buvo pridėta daug tų mėlyno lotoso. Tai jis toks tarp gyvybės mirties irgi augalas buvo. Tai jis naudodamas ir tokiam šamaniniam kaip dalykam pas juos. Ir taip pat tiesiog tokiam malonumams, bet vis tiek visą laiką jį su tokia kaip ir pagarba žiūrėjo, ką čia dar... Bet net nebejoju, kad jie ir grožiui, tavas nenaudoja, moteris Egipte. Na, jis šiaip apskritai su visom tom moteriškom problemom ir tokiais dalykais jis irgi padeda. Jis taip pat yra afrodiziakas, tai jį ir seksualiniam visokiam bendravimui naudodavo. Čia tikriausiai ta vakarėlių vyno versija. Ne, iš tikrųjų netgi galiu pasakyti, kad aliejus su kvapu to mėlyno lotoso, tikrai turi tokį poveikį. Žinau, tas aliejus turi tokį salstelį kvapą, kuris tikrai tokį afrodiziakinį kažkokį poveikį turi. Nu, kaip aš kažkada sakau, su Viktorija, žinai, aš ten
ten glošio nugarą ir sako, gal gali to aliejum patep, žinai, pradėjau tepti aliejum ir garbonuotas mintis man iškart atsirado, žinai. Bet arba tai irgi tokį šiek tiek poveikį, tai tarsi dažnai būna, kad jeigu aš išgeriu, tai jau tokia pasidaro, tokia nuotaika piški, kad visai kažkaip tai pradeda kažkokie kilt norai ar poreikiai. Smagu, tai išjudina tikriausiai energiją. Nu, kažką judina tikrai. Tai vat ir Viktorija taip kažkaip tuo pat metu jinai pradėjo, jau buvo užsakius lelyjas į mūsų prūdą ir prisodinom lelyjų, dabar jas pradėjo čia visas kleistis. Na ir tuo pat metu tada tas lotusas atėjo su tokiu trenksmu, kad čia poreikis atsirado, ten žmonės sako, gal dar turite tos arbatos, gal dar turite. Na ir iš Australijos, finaliai iš Australijos neapsimoka, ten labai didelė kaina. Ir jie jau ir taip tikriausiai perka, pavyzdžiui, iš Egipto, siunčia į Australiją, moka muitus, jau tas augalas tiek nukeliauja, tada atgal. Ja, tai gerai paieškojo, radom... Net ir Europoje radom originalesnėse vietose. Ir dabar Viktorija, kadangi tokia iškart, sako, bet ten yra ir dar raudonasis, dar ten rožinis lotusas, dar baltasis ir ten... Visa pokštė, nu ir žinai, iškas smalsumas, o kas čia per augalai, o kaip, nu ir dabar turim visą pokštę spalvų tų lelijų ir tyrinėjom. Visas išbandėte? Dar ne visas, aš kol kas tik tai mėlyną raudoną ir jo, skirtumą galiu pasakyti, kad raudonas labiau širdį atverinėjo, o mėlynas kažkur čia viršugalį, tai toks skirtumas buvo, o dar neišbandžiau rožinio, jisai švelniausias yra. Jo, nes ten iš tikrųjų yra lotosas. Mes šitus vadinam mėlynas lotosas, raudonas, bet iš tikrųjų tai jie yra lelijos. Čia toks labiau kaip, nu, žmonės juos taip vadina. Bet, ta prasme, pagal biologiją tai yra lelijos. O va tas rožinis tai jis yra lotosas. Jo ir šiek tiek kitoks skonis ir šiek tiek kitoks poveikis. Jis yra švelnesnis ir jis ajurvedai labai jau ilgą laiką naudojamas. Jis naudojamas nuo visko, kas sukelia išskiras iš kūno. Tai pavyzdžiui, kai žmonės viduriuoja, gali būti viduje kažkokie kraujavimo procesai. Nu, būna, pavyzdžiui, ten žarnyne, kokie ten angliškai ulcerative colitis. Lietuviškai ten... Bet kadangi jis rožinis, tai turbūt turėtų būti susijęs su meilė sau kažkaip. Tai iš tos tokios nebiologinės pusės, tai jisai, taip, apskritai lotosas tai tokia labai jau... Net jeigu pažiūrėtumėm Indijos tą istorinį kontekstą, irgi su deivėm, su būtent tokio motiniška meilės energija susijęs augalas. Tai. Ir būtent rožinis lotosas atkeliauja iš Indijos. Ir ten ir, man atrodo, Lakšmi, kurio pinigų deivė, laiko vieno iš 16 rankų savo lotosą rožinį. O ten kiekvienas objektas, kiekvienai rankai turi prasmę. Bet apskritai jinai net vadinama lotoso deivė. Ta prasme, čia nėra vienas iš 16 objektų, jis yra praktiškai svarbiausias iš tų objektų. Tai jinai ant lotoso sėdi, man atrodo. Nu čia, žinai, priklauso kokį paveiksliuką pažiūrėti. Ir lotosas simbolizuoja tenai gausą pas juos, ne? Bet iš tikrųjų man tai yra, dar gal net labiau rezonuojanti deivė, tai ne visai Indijos, čia labiau Kinijos. Kuan Yin, kuri man labai eina ilgą laiką, visą gyvenimą, tai jinai irgi ant lotos arba stovi, arba sėdi visada. Ir kai pirmą kartą pamačiau ją meditacijai, nors aš net nežinau, kas jin tokia, bet pamačiau, kaip jin atrodo, kad sėdi ant lotoso ir toks buvo aišku žinojimas, kad čia yra Kuan Yin, tada nuėjau paguglinti kitą dieną. Tai va šita deivė irgi su lotosu stipriai susijusi, kuri man labai rezonuoja, tai man dėl to visa šita tema tokia atrodo, kaip mano tema. Tai va, tai dabar kitas žingsnis, kad registravom tinklapio vardą lotosas.eu ir nuo šito taško kažkokį tai, kažkokia parduotuvėlės pradžia. Naują kažkokį kuriam, kad galimybę su to augalu susipažinti didesnį daliai žmonių, kurie yra smalsus ir kurie supranta, kad augalai vaidina mūsų gyvenime labai tikrai nemažą gyvenimą. Netgi žmonės, kurie valgo tabletės farmacininkų pagamintas, dažnai farmacininkai reklamose naudoja. Pagaminta iš žolelių. Kokia nors, žinai. Arba alkoholio ten. 3-9 žolelės.
užbūrė. Kokias nors, tai žinai. Tai tos žalelės ir augaliukai visą laiką kažkaip, dar ypatingai Lietuvoje, kai mes esame tokie last standing pagans of the Europe, paskutiniai pagonys, miško žmonės iš pelkių. Ir dar man tokia mintis, kad labai yra ypatingas dalykas ir su ta pačia kakava ir su šitais lotosais, kad, tarkim, yra tos arbatžolės, kur mes žinom apie didžiąją dalį ir net ir lietuviškų labai daug yra, kurios tikrai turi labai stiprų ir svarbų poveikį. Pavyzdžiui, daug kas ten žino, kad kokia nors jonažolė irgi padeda nuo depresijos. Nuo depresijos, taip. Bet kai tiesiog išgeri jonažolės arbatos, tai nėra taip, kad iškart pajustum tą poveikį. O, tarsi, jinai taip subtiliai padeda. O su šitie augalai irgi padeda tiem patiem dalykam, bet tuo pačiu yra ir toks trumpalaikis irgi poveikis, kuris iškart duoda tokį, tikrai jaučiu, galima pajusti. Ir fiziškai iškart jauti, kad kažkas vyksta. Aš nebijoju, kad jeigu nuolatos, kaip, pavyzdžiui, jonažolė, reikėtų ten turbūt, kaip sako, augalus 21 dieną yra patartina naudoti, po to savaitę pertrauką daryti. Aš nebijau, kai jonažolės kursą pasidarė, žinai, kad ten čipsena padidėtų. Tai aš nebijoju, kad jeigu lotoso kokią nors kursą pasidarius, arbatos irgi turėtų jaustis ilgalaikiai kažkokie tai pozityvus pokyčiai. Tai dar iš to mes patys patyrinėsim. Ja, mes dar netaip ilgai bendraujam su tais augalais. Ir Viktorija kilo puikiai mintis, kad kadangi šie augalai susiję su to sąmoningo sapnavimo skatinimu ir pasirodo yra visa puokštė kitų augalų ir kurie įvairiose kultūrose buvo naudojami tam, kad paskatintų sąmoningą sapnavimą. Ir jinai jau iškart užsisakė vieną meksikietišką augalą, kuris liaudiškai vadinamas meksikietiškas kietis. Blizgusis erentis, jeigu taip. Blizgusis erentis. O lotyniškas pavadinimas? Tagetes lucida. Tagetes lucida. Lucid, ne, iš karto iš to žodžio. Lucid dreaming yra Lucid dreaming, jo. Tai yra augalas, kuris sustiprina vizijas. Tai reiškia, sustiprina vizijas, jisai susijusias galbūt su kitais augalais, kurie yra siejami su vizijų atsiradimais. Taip pat sustiprina vizijas medituojant, sustiprina vizijas sapnuojant ir sustiprina galimybę sąmoningai pabūsti savo sapne. Ne? Tai dėl to žmonės, kurie tyrinėja šį topiką, tai labai rekomenduočiau pasitelkti į pagalbą augalus, kurie yra mokytojai šitų dalykų. Fainai. Tai tiek, man atrodo, ne? Mes čia kaip ir viską. Tai gal pakviečiam žmonės į tas ceremonijas? Prie to pačio. Kas norės, taip. Tai prie to pačio. Vieną tada mes čia, kiek mes ten jau turim? Spėjom. Spėjom, gerai. Tai tada galima atsisveikinti šitam epizodui. Kitam epizodė pakviesim kažkur tai, kur reikia, ne? Tai labai ačiū už pokalbį. Tai buvo visai natūraliai gavosi palyginus, aš nesitikėjau, mes labai čia nerimavom, aš į tualetą lakščiau prieš filmuojant, bet pasirodo, kad filmuotis netaip sunku yra. Čia buvau perimatą. Buvau atpratęs labai. Tai gerai, tai tada iki kitų pasimatymų. Iki kitų pasimatymų. Po 3 sekundžių. Kaip nepamirškit subscribinti. Followinkit. Ne taip, reikia ten, čia follow, čia kur, Follow, subscribe. Subscribe, follow.